su jumis žaidimų balsas. It's time to kick ass and chew bubble gum. And I'm all out of gum. Kaip ir kiekvieną ketvirtadienio vakarą, 7 valandą vakare, žaidimų balsas per Power Hit Radio ir šiandien visas gengas vėl susirinko. Sigitas, Dominikas ir Edgaras studijoje, vėl žaidimų balsas. Labas vakaras, vyrai. Labas vakaras. Labas vakaras. Ar jaučiat širdyje, kad rytoj vasara? O dieve. Man jau kokią savaitę vasarą. Aš sakau, šiaip jo, jau jaučiasi kokią dvi savaitės, kad tas vasariškas vaibas. Bet tas, žinai, vasariškas, kur jau kapoja karštis. Jo. Jums geriau, kaip dabar, kai šiek tiek yra šalčiau, ar kai kapoja karštis patinka? Dabar tau šalčiau. Ne, nu kaip, studijoje, kai yra kondicionierius įjungtas, tai vat, tas geras toks jausmas yra. Nu šiaip, geriau šalčiau, manau. Jo. Tai, nėra malonu atsisėsti ir iškart prilipti prie kėdės. Man tai labai nervina, kai saulė šviečia tiesiai į langus ir nematau skryno tada. Rimtai, aš žaidžiau Beyond Two Souls ir labai susinervinau, nes ten buvo tokios vietos, kur visiškai yra tamsu. Jo. Ir aš nieko absoliučiai nematau, nes saulė treškia tiesiai į langus. Aš tai vakar specialiai pasižiūrėjau, kad Lietuvoje buvo karščiau nei Havajos. Dam. Mes kaip Havajose ir dar geriau. Kaip visą laiką žaidimo balso pradžioje, mes žaidžiame suktojo Sigito žaidimą ir šiandien žaidimas su faktais, mitais. Mitais. Labiau su mitais. Reikės išsiaiškinti, ar tas mitas yra vis dėlto for real, ar visiškas purvinas Sigito melas. Galite jau dabar paskambinti mums tiesiai į studiją numeriu 852-030-290 ir bandyti sužaisti kartu su mumis. Dominikas šiandien irgi bandys spėti ir sakyti. Tik nebus ne vieno mano išgalvota, čia visi yra tikri mitai. Oi, ačiū. Tik vieni teisingi, kiti ne. Ačiū tau, klausyk. Alo. Sveiki. Labas, su kuo šnekam? Su Gabija. Ir kartu, kaip tu jautiesi, kaip tavo ketvirtadienis? Labai geras. Labai geras, super. Ir ar daug žinai apie geimus? Ne, labai, bet man neįsusvės. Nu, okei, okay, pabandysim. Sigitai, pradėkim. Žiūrim, ką turim šiandien. Gerai, pirmas mitas. Ar tiesa, kad ežiuko Soniko batai, tai yra atitikmuo Michael Jacksono batams? Ui, ne. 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 Anksčiau mano... Sakai, kad taip? Taip. Taip, sakai, kad Michael Jacksono ir Soniko tie patys yra. Bandau sėti. Bet šiaip bus labai įdomu, jeigu iš tiesų yra taip, tie patys. Sigitai? Tai tie patys. Ar tai buvo tiesa. Wow, ok. Man atrodo, kad tu daugiau už mus, žinok. Jaučiu. Nu, bandom dar. Labai toli nenutolstam. Ar tiesa, kad Michael Jacksonas kūrė garso takelį Soniko žaidimui vienam? Aš esu Michael Jacksonais. Man atrodo, kad supratom, kas sakyt, aš šį savaitgalį klausė. Ne, aš vis tiek laikausi tos negatyvios. Aš tai manau, kad taip. Sakai, kad taip, ne? Nu šiaip, jeigu batai, tai galėjo jau tada ir muzikinį takelį. Ok, nu bandom. Aš sakau, tiesa. Tiesa. Einasau. Ok, 0-2. Bandom dar. Gerai, toliau. Ar tiesa, kad Minecraft'o žaidime personažas turi savo brolio vaiduoklį, kuris jums nematant ardo jūsų statinis, ar daro savo kūrinius? Aš esu matęs mitų ir netgi video YouTube'e apie šį dalyką. Aš sakau taip. Aš irgi sakau taip. Okay. O taip. Ne. Bet aš jums tai atrodo, esu matęs YouTube video, kaip ten tikrai tai rodo. Labai ilgai sklendė šitas gandas, bet pasakė, kurie, kad tikrai nėra jokio kodo, niekaip neegzistuoja toks dalykas. Bet tai būtų taip gerai, kad toksai vaiduoklis vaikščiotų. Wow, kažkaip iš karto Minecraft'o vertinimas man krito akise. Važiuojam toliau? Taip. Ar tiesa, kad GTA San Andreas žaidime galima surasti sniego žmogų? Taip. Taip, taip. Va, matai, kaip užtipinti žmogus sako, iškart taip. Aš irgi, mes žinok laiku visą... Bet ar ten nėra kažkaip, tipo, teorija tik tais? Bet tu irgi matyto straipsnis ar video, irgi kur... mačiau, taip. Bet ar mes tikrai galim rasti? Nu, aš sakau taip, vėliau. Žinok, aš noriu tikėti. I'm a believer. Gerai, tegu nes nieko žmogus jau įsistoja. Sužlugdysiu jūsų svajonės, ne... Daug sklandų gandų, bet iš tikrųjų pasakė, kad tikrai nėra. Bet nei vienam, kad aš žaidime nebuvo to jo. Vis plėtoja tą mitą, kaip isteregos tos vadinamas paslaptis, bet nėra to dalyko. Wow, ok. Gerai, važiuojame toliau. Ar tiesa, kad visose Tomb Raider žaidimuose yra slaptas gamintojo paliktas kodas, kuris panaikina Laros drabužius? Ne. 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 Užtikrintas tas netaktovo. Gerai, ne. Ilgai irgi visi galvoja, kad yra toks, bet pasirodo nėra. Ne, čia per daug nešvanku būtų. Yeah. Vaikai žaidžia. Nu, nešvankumų perėjus. Ar tiesa, kad Legend of Zelda, pirmojo žaidimo Legend of Zelda žemėlapio išdėstymas yra svastikos formos? Šiaip... Sakai, kad ne, man tai žinok atrodo, kad jis be galo seniai buvo išleistas. Mm-hmm. Šiaip saulės ženklas. Gali būti. Va, prašau. Dominikas kaip švieselė tokia. O, tai. Sakau, čia saulė tik taip. Ai. Aš sakau, kad taip. Ne. Labai panašu, bet į kitą pusę išversta, tai gaunasi laimės ženklas. Nu, bet žinai, vertus, vis tiek kažkas panašaus gaunasi.
Ar tiesa, kad visi amerikietiškojo futbolo žaidėjai, kurie buvo pavaizduoti Electronic Arts Madden žaidimų viršeliuose, kitą sezoną susitraumuodavo arba blogai tenai žaidė? Aš esu girdėjęs rimtai čia. Aš sakau taip. Taip, teisingas tai. Teisingai. Bet čia sakė labai didelis sutapimas ir neaišku, kodėl. Tai panašus dalykas yra su NBA coveriais, nes NBA coveriai, kur, pavyzdžiui, kai tik atsiranda kažkoks žaidėjas, jį visą laiką ištreidina į kitą komandą. Ir, pavyzdžiui, buvo Kyrie Irvingas, jį dabar ištreidino jau į kitą komandą. Tai pamatysit, kas bus ant kito NBA coverio, tą žmogų ištreidins ir jis atsidurs kitoje komandoje. O dabar dar mitas, kuris nežinau, kiek dešimtmečio gyvuoja. Ar tiesa, kad senovinėse tuose zilitonuose išėmus disketė, kai neveikdavo ir papūtus į mikroschemą, jį pradėdavo veikti ir dėl to geriau veikdavo? Jo? Taip. Nes dulkės? Nu, bet ne, kažkas... aš kažkaip... Arba žmonės darydavo visiškai bereikalo. Bet aš visada tą darydavo. Visi tą darydavo, žmonės gal vis dėlto ir bereikalo. O tu darydavai taip? Taip. Bet... Darydavai irgi pūsdavai zilitoną? Nu gerai, mes visi trys sakom taip. Pasirodo, tai net kengdavo. Kengdavo? Nes tai dregmė ir negerai mikroschemai. Nu ir turiu dar vieną paskutinį mitą. Gerai, turiu. Ar tiesa, kad Half-Life 2 žaidime užvaldyti žmonės su tais krabais ant veidų iš tikrųjų prašo pagalbos? Jo. Taip. Ne. Man tai patinka, kad tu vis išgirsti mūsų atsakymus ir sakai, ne. Šiekit jau. Man atrodo, jinai kaip tik bandu tave sakyti, tu skaityt. Na? Pasirodo tiesa. Jie tą sako anglų kalbą, bet iš galo į priekį. Okay. Yes, toks įdomus įrašymas, jeigu paleidus iš galo į priekį, tada grinai girdis help me. Daug darbų dėta buvo šitam žaidime. Tikrai. Super, ačiū tau labai už skambutį ir gerą ketvirtadienį. Ačiū, kad žaidė kartu su mumis. Dėkui visą jums. Iki. Ir jau po trumpos muzikinės pertraukos mūsų laukia žaidimo naujienos, kuriuose šiandien turim šiaip vien labai daug naujienų ir aš apie vieną net iš karto noriu papasakoti šiek tiek anonsuotas Falloutas naujas. Sigita žiūri į mane, sako, kas tau yra? Ir galvoju, tikrai ne ketvirtas, ne penktas, ne šeštas, su 76. Ai, aš kažką pramiegojau. Apie visai šios žaidimo naujienos jau netrukos. Su jumis žaidimo balsas. Čia žaidimų balsas per Power Hit Radio, atėjo laikas pašnekėti apie žaidimų naujienas. Pirmoji ir didžiausia naujiena, tai yra anonsuotas naujas Fallout 76. Šiek tiek praleidom kokius 72 Falloutus. Man labai patinka, kad jie tiesiog skipino tos. Nuo ketvirto iškart pakilom iki 76. Čia panašiai, kaip Battlefieldas buvo pastaręs Battlefield 1. Jo. Tai dabar V. Bet dabar žiūrėkit, čia bus kažkoks... Nebus taip, kad čia išleis kokį mobilųjį žaidimą ar online ar kokį ripofą visišką? Ne. Tikrai nebus mobilus, jis bus tikrai pilnas žaidimas, toks tokia normalus, kaip visi Falloutai. Bet ar jis bus kažkoks kitoks? Nes kažkodėl man atrodo, kad jūs patys sakėt, kad labiau... Kad... Kažkas nauja serijai, tai greičiausiai, kad online'as bus pirmą kartą Fallout'e ir būtent online'u greičiausiai skirta žaidimo. Kaip dar... online'as turėtų veikti Fallout'e? Nežinau, man atrodo, kad viskas būtų labai janky ir glitchy, nes kadangi toks open pasaulis yra... Tai labai panašu kaip į DayZ, Rust ir dar... Išgyvenimo multiplayer žaidimai. Jo. Ten turi rinkti visokius resursus, išgyventi panašiai, tik tai klausimas, ar negrįš statymas iš ketvirto Fallout'o. O Fallout'as niekada neturėjo to online modo? Ne. Man kažkada atrodo, kad... Bet gali sugadinti dėl pačių žmonių, kurie jį žais. Nes prasidės kokie nors grifinimai ir taip toliau, ir gali būti kaip... Nežinau, žinokit, man pats Fallout'o ta visa serija niekada nebuvo ta, kurią visada noriu žaist. Kažkodėl, tai man naujas, aš galvoju, kad kaip tik naujas vėjas gal įtrauks. Bet jie buvo kaip tik single player žaidimai. Man tai, pavyzdžiui, Falloutas buvo vienas iš tų single player žaidimų, kai jau atsisėdė ir tu gali jaustis tame pasaulyje rimtai. Jo. Bet jis tobulas tam online žaidimui. Nes iš esmės su Hebra išgyventinais veistuandė. Jeigu gerai padarytas, tikrai taip. Nes, pavyzdžiui, įsivaizduokit Witcher 3 online kokį. Būtų, jeigu jis tikrai gerai padarytas, o ne šiaip užmestas, tai gal ir gerai. Bet svarbu, kad būtų padaryta tiesiog gerai. Nes mes kol kas šiaip labai mažai dalykų žinom. Buvo mažas išleistas filmukas, bet su iš jo tai daug nepasakysi. Daug pasakysim po E3. Ne, po E3 kažkas aiškiau. Dar viena įdomi naujiena, PUBG leidėjai padavė į teismą Epic Games, tai yra Fortnite'o kūrėjus. Ir wow, aš jau taip laukiu šiuo momentu, kai galėsiu išsisakyti savo nuomonę. Jie tiesiog nori daugiau pinigų ir nori, kad visi žaidėjai, kurie žaidžia Fortnite, kad jie visi super žvaigždės, tie visi Drake'ai, Post Malone'ai, muzikos žvaigždės, Hollywood'o žvaigždės, visi žaistų PUBG, bet nieks taip nedarys, nes visi žaidžia Fortnite'ą ir jiem tiesiog norisi daugiau pinigų.
Nu, tas noras pinigų, kai turi milijardus ir dar nori šiek tiek. Nu taip, nes tu vis tiek jautiesi tarsi tas, žinai, brolis, kurio nieks nesirūpina. Nu, nes... bet tai aš suprasčiau, jeigu tai būtų nesėkmingos žaidimas ir kažkas padarė sėkmingesnį ir panašiai, dabar jie plus minus lygus. Iš esmės... Jie nėra lygus. Nu, jie tikrai nėra lygus. Pasakys, PUBG geriausiai parduodamas PC žaidimas ever. Fortnite'as yra... Ant visų platformų ir jis yra nemokamas ir vien per balandžius uždirbo 300 milijonų. Fortnite'as. Taip. Ir per kovą 250 milijonų. Tai... Be, iki vasaros pabaigos milijardas, kai nieko. Yeah. Ir esmė, kad Fortnite'as kala daug daugiau pinigų nei PUBG. Galima tokį pinigų išvada. Nes PUBG gerokai nusirito nuo vasario, jų žaidėjai krenta. Bet šiaip tai kol kas, pagal pinigų krūvą, tai PUBG turi didesnę, gerokai didesnę tą krūvą. Ir tam Fortnite'o dar daug mėnesių iki to aukt. Bet jie nenori, nes jie mato, kaip jau praranda valdžią. Bet kai, gerai, kas iš to padavimo į teismą? Jie kažką gali laimėti ir būtent dėl ko jie nori paduoti teismą? Va čia ir yra tas dalykas. Ar jie nori paduoti teismą už tai, kad jie, kaip čia, pasiskolino idėją ir kažkaip ją irgi savo žaidimų pritaikė? Ar čia dėl to, kad kodą nukopijavo, nes abudu žaidimai naudoja tą pačią... Engine, tą patį grafikos variklį. Nu, jo. Ir būtent, jeigu jie nukopijavo kodą, kokią ten eilutę ir panašiai pasidarė savo žymiai lengvesnį darbą, tada suprantama iš dalies mano manimu, kad, nu jo, jeigu jie tikrai pavogė tą eilutę, kurią sukūrė tie ir be jokių ten pasiklausimų, jo. Bet jeigu jie tiesiog dėl idėjos, kad ten va 100 žmonių sumetam į salą ir jie visi kovoja, tai... Nes viena kodo eilutė gali kainuoti kažkur ten 100 milijonų, kai buvo su Oculus Rift ir AD Software. Man atrodo, buvo grinai pats vadovas pasiėmęs tą vieną kodo eilutę, kažką tokį panaudojo ir 100 milijonų buvo iškeltas ieškinys ir turėjo sumokėti tuos 100 milijonų. Tai jeigu čia daugiau, tai pinigėliai... Sakyti, tai tu pradingas žmogus ir tuose dalykuose supranti, čia įmanoma, kad jie išsiteis daugiau pinigų ar ne? Taip, įmanoma, žinoma. Aš manau, nes iš esmės... Tai patys Epic Games padėjo tą PUBG sukurt ir pagalvojo, oi, čia visai nieko pritaikom savo ir padarom. Bet padar... tai tada PUBG tiesiog, kurie yra velniai kažkokie. Ne. Jeigu jie kartu dirbo prie vieno projekto, Epic Games nusprendė daryti kažką savo, jie pasiskolino tiesiog kažką. Nu jo, bet iš dalies, kam priklauso? Čia labai man atrodo, jeigu mokėjote PUBG leidėją, kad čia mums priklauso va tas gabalas variklio ir panašiai, oi, žiūri, kad mums visai tinka, jeigu tą gabalą jie tikrai pasiėmė, tai tikrai bus stiprus ieškinys. Nu, žodžiu, laukia labai įdomus teismas, galės live streamint. Mum įdomu, kaip jiem tai nežinau. Čia galėtų būti įdomiau už Zuckerbergo. Bitko, jo. Kalbant apie tokias gal paprastesnės naujienas, buvo išleistas Agony žaidimas, toksai siaubo, kur viskas vyksta pragare. Kur esi pragare, tiesiog. Ir, na, įvertinimai kol kas nėra labai geri. Metakritikas įvertino 38 iš 100, user scores įvertino 5,6 iš 10. Jau kokias 3 valandas pažaidžiau šio žaidimo, tai galiu pasakyti, kad jis dabar yra cenzuruotas. Iš esmės daug vietų nėra iškirpta vien dėl to, kad jis yra šiek tiek per žiaurus. Okay. Nes ten buvo atviras prievartavimo scenos ir visa kita, nes čia pragaras, o dabar tik tais nuogybės ir kažkas tokio. Okay. Bet tai ten, kaip sakant, N18 stiprus N18. Bet... Nu, okay, aš suprantu tos visus cenzūravimus, bet ar tik tai dėl cenzūros jisai tapo toksai prastas? Ne. Jis gal turbūt tiesiog blogai padarytas. Tas žaidimas, kiek žiūrėjau, jis šiaip atrodo kaip labiau kelionė po kažkokį skurtą pas... Potyris toks. Jo, hey, nu, tai okay, pro pragarą. Journey, pavyzdžiui, irgi buvo indie žaidimas, kur jūs keliaujate, bet jis buvo nuostabus. Bet šitas šiek tiek kreivas. Ten man dažnai pasitaiko tokie glitchai, kur ten kažkas neveikia, kažkas blogai. O po to jis kitoks negu tikėjomės. Nu, vienaip ar kitaip jūs darysite vis tiek review. Jo, tik dar rašau, tai man atrodo, nebus labai džiaugsminga, man atrodo, irgi. Mega Man 11 bus išleista šį spalį ant visų platformų, tai yra klasikinis, vis palauk, kad buvo išleistas... Klasikinis personažas. Jo, klasikinis personažas, kuris vaikšto, bet bus toksai maždaug... Rocket Man. Nu jo, Rocket Man'as, bet 2D toksai platformeris. 2,5D vadinamas iš esmės. Šiaip turėtų tokia arkada būti smagi ir, kaip žinot, Mega Man'o, tai turėtų būti labai sudėtinga. Jo. Toliau, užsiminta buvo ir apie trečią Wolfensteino dalį. Sakoma, kad kažkas lyg ir naujo gali būti ir Wolfensteino serijoje. Jie kažkaip labai greitai pradėjo kaip man tuos žaidimus atrodo. Mm-hmm. Ant to paties varikliukovas, ne, ir visa kita, tiesiog nauji lygiai. Let's make some money! Vat būtent. Bet rimtai. Bet šiaip ir visai faina. Pavyzdžiui, tas naujas Wolfensteinas, aš jo nebaigiau, bet jis man patiko. Jo, tu prasme... Tik tai jis sakė, kad dabar su pačia Wolfensteino formulė kažkam mėgins naujo padaryti, galime tikėtis vėl kažko tokio šviežio.
siaubo žaidimas Beware, tai yra siaubo vairavimo žaidimas. Čia labai keistas, aš šiandien irgi susidomėjau, net demonstracinė versija yra, galima atsisiųst. Okay. Iš esmės, kas vyksta, tu sėdi automobilyje ir važiuoji tamsoje per kažkokį trailerį parką ar panašiai, ir matai veidrodėlį, kai pradeda sekti tave kitas automobilis, atsiranda ten muzikėlė, ten šešėliai, muzika, ir jie bando tave sustabdyti, nežinai kodėl. Jo, indie žaidimas, ir ten sustabdo ir ten išlipa tokie vyrukai, bando tą automobilį daužyti. Iš tikrųjų, stresai yra. Veikia ta formulė. Labai keistai skamba, bet veikia. Bet čia virtualios realybės galėtų būti žaidimas? Ar... Puikiai tiktų virtualios realybės. Bet jis nėra virtualios realybės. Kol kas nėra tikrai, jis apskritai tik tais, kaip žiūrėjau, versija 0.0.0 kažkodėl. Pati pradžia kol kas. Bet visai kitą idėją gali būti. Manau, kad daro savo žaidimus, kur galima kažką vairuoti. Niekas. O čia vien vairuot. Outlast'e buvo, kad jūs privažiuojate su automobiliu, bet po to vis tiek išlipat ir viską arba daro. Arba čia labiau atgrinai, jeigu Virtual Reality, tai buvo Until Dawn tas, kur jo, su karting, su tais atrakcionų tais. Kažkas ten, jo. Vienas iš tos serijos. Anonsuotas World War 3 žaidimas, tai yra prie žaidimo dirba Painkiller ir Get Even žaidimo kūrėjai. Šiaip atrodo labai neblogai, tai iš esmės Battlefield'as. Ir jeigu Call of Duty sugriūtų į lovą, gimtų va šitas žaidimas. Labai vaizdžiai pasakėjai, ačiū. Tai iš esmės, iš tikrųjų, su automobiliais, tankas viso kito. Tai čia trečias pasaulinis. Taip. Okay. Ir veiksmas vyksta Varšuvoje, Maskvoje, Berlyne, tai Europos kol kas miestai. Vilnius, ne. Vilnius. Nu, nežinau, dar kol kas pradinis dar versijos, bet sakau... Čia būtų žiūrų išgyventi trečio pasaulinį karą Vilniuje, bet būtų vis tiek smagu. Lietuvoje tikrai žmonės... Grūna šitas televizijos bokštas. Nereik televizijos bokštą, aš ten gyvenu šalia. Į priešingą pusę. Jo, geriau į priešingą pusę tada. Viena naujiena, dėl kurios aš labai stipriai apsidžiaugiau, tai yra PS Plus ir Xbox Live Gold birželio žaidimai. Sigitas sakė, kad čia nėra ko džiaugtis. Aš labai nustebau, kad tu apsidžiaugi. Iš tikrųjų, nes tai vienas prašiausių mėnesių, tiek Sony, tiek Xbox. Vienas prašiausių mėnesių, prašyčiau. Yra. Šie žaidimai tikrai yra neblogi. Aš kaip visą laiką pradėsiu nuo tos stipresnės, geresnės konsolės, kuri yra labiau pažangesnė ir kuri bendrovė yra pati iš vis geriausia. Ir žaidimų konsolių pasaulyje vis tiek yra geriausi. Geriausiai, kaip minėjau, PlayStation'as. Sunku man, Edgaras, su tavim bendrauti, tu tik už Lebroną ir Sony. O ko daugiau reikia gyvenime? Meilės dar. PS Plus ir Xbox Live Gold birželio žaidimą, tai PS Plus turės XCOM 2. Toksai strateginis, galima sakyti. Ėjimo strategija. Šiaip visą laiką norėjau pabandyti. Jo, žmonės sako, tikrai labai kokybiškas žaidimas. Jo, aš buvau užsikabini. Reikia pradėti žaisti. Jis atrodo gan įdomiai, keistai, bet reikia tiesiog pradėti ir jis užkabino tikrai. Ir be galo smagus Trials Fusion žaidimas. Žaidimas, kuriame jūs valdote motociklą. Ir paprasčiausiai jums reikia... jūs kaip varmžiuojate... Apeiti kliūtis. Jo, apeiti kliūtis, bet tai yra smagu. Jis yra be galo paprastas valdymas, paprastas tiesiog užmušti laikui, tai yra nuostabus žaidimas. Šitą žaidžiau, žinok, man labai nepatiko jis kažkodėl. Senesnės dalis man patiko, būtent Fusionas man nepatiko. Trakmanija. Trakmanija smagus, aišku. Geras žaidimas. Visiems patiko Trakmanija. Jo. Tau patiko Trailsai, man... Dominikai? Man žiūriu patiko. Nes Trailsai geri žaidimai. Žinai, man ką... Bet aš sakau, būtent va šita dalis man kažkodėl nepatiko. Kai neturėdavai... Arba ne, žinai, kai mokykloje būdavo, kad nueini kur nors į informacinių technologijų pamoką, įsijungi kompą ir nueini ten JavaScript žaidimai ir ten būdavo vienas iš tų Trailsų kažkas panašaus, kur ten turi irgi važinėti. Mano laikais į Paintas tik buvo atsiradęs tai. Na tai tavo laikais. Va dėl to dabar nepatinka Trailsai. Aš net nežinau, ar verta šnekėti apie Xbox Live Gold žaidimus. O, aišku, apsimoka. Nu, tai. Assassin's Creed Chronicles raše. Wow, okay. Ir Smite Gold Bundles. O jis nėra nemokamas šiaip? Smite'as yra nemokamas, bet Gold Bundles 100 eurų kainuoja kažkur tai. Ai. Taip, man skauda irgi. Ir be to, jeigu turit Xbox One, tai gali dar atsisiųst papildomai Lego Indiana Jones 2 ir Sonic All-Star Racing Transformed. Prašau. Xbox 360 vos negeresni. Ja, būtent, taip, kad jie yra geresni. Apskritai, minuo, jei galėčiau 8 mėnesį šimčiau už savo goldą. Ja. Ir galiausiai vienas iš paskutinių naujienų. Tikėtina, kad bus atidėtas Crackdown 3, vos ne vienintelis Xbox'o ekskluzyvas. Visi ženklai rodo, kad jis bus atidėtas, pasirodys kitais metais ir čia geriausiu atveju nebus atšauktas. Okay. Taip, tai vienintelis Xbox ekskluzyvas. Aš tikiuosi, kad jis nebus atšauktas, nes šiaip atrodo visai įdomu su tuo, kuris Old Spice visas tas reklamas daro. Jo, jis atrodo kaip įdomus veikėjas. Taip, pats žaidimo idėja gal ir gerai, bet viena problema tokia didžiulė yra su juo. Jis ats Xbox, kad? Taip, būtent, jis yra Xbox. Tai vat gaila, kad iš tikrųjų tie Sea of Thieves, State of Decay 2 ir šitas, jie visi nieko gero. Ja, būtent. Ir galiausiai Star Citizen galima bus įsigyti erdvėlaivių paką už
27 000 dolerių. Bet kiek jis kūrė mums visą amžinybę? Ir kur dar amžinybė, bet 27, pagalvojus, ar naują automobilį pirkt, ar erdvėlavis, kurios galėsi paskraidyti gražiai. Bet tokiu dar visai normalu, pinaujį automobilį gali nusipirkti. Tarp nauja gali. Na, ir 27 000 arba labai, bet ko gero labai geras erdvėlavis. Bet tai irgi nauji bus. Tai. Ja, tai. Būtas ar naujas erdvėlavis. Po trupos musikinės pertraukos grįšim su žaidimų balsu ir šį kartą pašnekėsim apie didžiausią įtaką žaidimų industrijai padariusius žaidimus. Jų yra labai daug ir yra senų ir naujų ir pažiūrėsim, kokie ten yra mūsų patys labiausiai geriausiai ir kurie iš vis didžiausią įtaką padarė. Arba tiesiog galite paskambinti pasakyti, kokią įtaką jums, koks žaidimas padarė. Jo, būtent, jau po trumpos muzikinės pertraukos, arba jeigu jau knieti rankos, tai dabar galite užsukti į powerhitradio.lt ir brūkštelti tiesiai iš ten. Suime žaidimų balsas. It's time to kick ass and chew bubble gum. And I'm all out of gum. Čia žaidimų balsas per Power Hit Radio ir galiausiai mūsų paskutinėje laidos dalyje šnekam apie žaidimus, kurie padarė didžiausią įtaką žaidimų industrijai. Jūs jau dabar galite paskambinti mums tiesiai į studiją numeriu 852-030-290 ir pasakyti, kokie jums žaidimai galbūt paliko didžiausią įspūdį ir kaip jums atrodo, kurie vis dėlto tie žaidimai sukūrė iš naujo žaidimų industriją ir tiesiog ją galbūt net pakeitė ir sukūrė tą galbūt naują standartą, kaip pavyzdžiui God of War, man atrodo, yra vienas iš tų žaidimų, kuris yra tikrai sukūręs tą. Atsiprašau. Manau, kad tikrai ne. Hack and Slash'as šiaip buvo ir prieš God of War. Naujas God of War'as. Naujas God of War'as, ar jis pakeis kažką ateityje žaidimuose? Jis nusišneka, kad ir tas. Jis nepadarė, jūs nusišneka, kad jau jis geras, bet ar jis. Oi, supratau, čia tu mane užtildyti. Čia klausytės bandė tave užtildyti. 852-030-290, man reikia kažkokio pritarimo. Labas. Labas, su ko šnekam? Su Olegu. Ir kaip tau su žaidimais yra? Koks tau yra buvo žaidimas, kuris labiausiai paliko didžiausią įspūdį ir geriausią įtaką padarė žaidimų industrijai? Berserk. Kaip sakai? Counter-Strike, jeigu žinot tokį. Counter-Strike, sakai, geriausias buvo rimtai. Esam girdėję tokį. Žaidimą, bet anksčiau, kai buvau paauglys, tai žaisdavau labai dažnai. Super. Okei, ačiū tau. Gerą ketvirtadienį. Iki. Klausyk, kodėl filo dainų neleidžia? Kaip sakai, mes dabar žinok nelabai sunkiai tave girdim ir kol kas dar šnekam iš žaidimus, bet ačiū tau, iki. Nu va, matot, kaip žmogus norėjo išsireikšti stipriai, bet sakė, kad Counter-Strike'as yra vienas geriausias. Yra mūsų sąraše, šiaip iš tikrųjų. Jo, nes jis ir buvo vienas iš tų žaidimų, kuris iš dalies ir pakeitė tą visą žaidimų industriją, bet, nu va, nežinau, galbūt yra jau tiek užsisinėjęs ir užsisidėjęs, kad kažkiek. Bet jis vis dar yra populiarus, ta prasme. Nu, bent iš tai, jo. Ir kalbant apie kitus žaidimus, tai World of Warcraft'as, kuris tų padarė MMORPG visai kitų lygių. Ir iki šiol gyvuoja tiek metų, kiek jau čia, 14 metų. Vis dar eina update'ai DLC. No, nors ir kiekvieną mėnesį reikia mokėti, bet vis tiek. Išsilaikė. No. Ir toliau judant Grand Theft Auto, aišku, visą seriją, tu būtent čia įrašai trečią dalį. O kodėl trečią? Būtent, kad trečioje padarė atvero pasaulio ir 3D atvero pasaulio. No. Okay. Tai buvo kažkas naujo, iš vis smėlė dėžė, aš atsimenu, kai tik išėjo, tai buvo wow, kas vyksta. Tikrai yra. Revoliucija buvo padaryta, viena didžiausia revoliucija apskritai. Pavyzdžiui, toliau keliaujant, Tomb Raider'is. Tai buvo vienas iš pirmųjų žaidimų, kur pagrindinis herojus buvo moteris. Okay. Tai irgi šiokia tokia revoliucija irgi padarė savo tokio nedidelę, bet padarė. Po to važiuojam, pavyzdžiui, Dota. Tai buvo MOBA pirmas žaidimas, tai ir modifikacija praktiškai. Ir nuo to atsirado LOLas, Dota 2 ir taip toliau. Paskui Minecraft'as, čia jau Edgaro virtuvė. Jis iš tiesų pakeitė kažkiek. Bet jis geriausiai parduodamas žaidimas. Tas sandboxas, kuris tu gali bet ką daryti, vaikščiot, bet kokį blokelį sudaužyti. Ir vien ta idėja, kad tu gali pakeisti ir visą pasaulį. Ir paprastumas, iš esmės, to padarytas labai. Toksai Lego maždaug gali nuimti, pasidėti. Bet visi nors norėjo gero Lego žaidimo, kad tau, kur gali iš tiesų statyti, bet Lego žaidimai būdavo tiesiog kitokie žaidimai Lego pasaulyje. O tas sugalvojo kažką kaip pritaikyti. Buvo toks žaidimas, kuris, pavyzdžiui, išėjo, nes labai daug žaidimų, pavyzdžiui, Need for Speed'as, tai gerai, yra toksai galbūt lenktynių žandrė, sporto žaidimai irgi turi savų dalykų, tie RPG žaidimai turi savų. Yra koks nors žaidimas, kuris, kai išėjo, jis pakeitė apskritai visą žaidimų industriją ir kaip tai yra suprantama. Dumas. Sakai, Dumas? Tai buvo pirmasis žaidimas, kuris yra pirmo asmens žaidimas, pirmo asmens šaudyklė. Tai nuo to ir gimė apskritai visas žanras ir apskritai žaidimai pradėjo labai progresuoti, nes būtent pirmas asmens šaudyklės verčia žaidimus progresuoti grafikos prasme. Nes jie atrodo geriausiai ir šauniausiai, dėl to visą stumė industriją į priekį. Tai va, Dumas buvo tas pirmasis, kuris pradėjo viską stumti. Okei, okay, bet, nu, aš irgi esu girdėjęs, kad tas Dumas yra labiausiai, bet po Dumo vis tiek jis sekė kiti, tai, pavyzdžiui, Half-Life'o dalis,
Negalvoji, kad jos dar labiau po to ištobulino visą tą dalyką? Nu, ja, tas pat, pavyzdžiui, po Dūmo Duke Nukem irgi ten daug ką tipo pakeitė. Tiesa, bet vėlgi, man atrodo... Bet viskas buvo pradėta statyti, jie pamatė tą idėją ir, o, aš galiu pridėti tą prie jos ir tiesiog ją taip tobulino. Šiaip jie galima skaityti, kad nukopino visą tai. O gal Flakas ką padarė, tai pridėjo istoriją, kad pagaliau žaidimai turi gerą istoriją. Čia iš esmės tas pats, dėl ko dabar PUBG gal paduoda Fortnite į teismą, jūs pat pavojat mano idėją. O tai kas sukūrė Battle Royale žaidimus? Tas pats žmogus, kuris sukūrė PUBG. Player Unknown. Okay. Jis buvo pasisamdė į H1Z1, man atrodo. Sony ten buvo. Jo, ir jo idėja, tipo, ei, mums reikia tavo pagalbos. Irgi jo idėja. Bet čia rimtai buvo jo idėja, tiesiog sumesti 100 žaidėjų vieną mapą, kad jie kovotų jiems prieš kitą. Ir jie pasiskolinta irgi iš filmo, kuris yra padarytas pagal knygą. Žodžiu, čia toks užburtos ratas. Čia Hunger Games'ai. Taip, jo, būtent. Jo. Nu, Hunger Games'ai irgi pasiskolina idėją iš Battle Royale. Iš vieno iš to filmo. Pavyzdžiui, aš nustebau, kad Metal Gear Solidas, žiūriu, kodėl jis tikrai darė įtiką, pasirodo vienas iš pirmų žaidimų, kur buvo toks silent, kur turėjai slapsytis, o ne, jo, būtent, kad nereikėjo tenais žudyti iš karto, kad ten misijas slaptai galėjai vykdyti. Ir galiausiai man, kas dar sąrašė labai iššoko, tai Super Mario Bros. Jis yra 2D platforminis, bet jis irgi vienas iš tų žaidimų, kuris yra visi pirmų... žaidė praktiškai. Ja, visi, bet jau visi tikrai žino. O šiaip, kalbant apie telefonus, tai Angry Birdai buvo. Tai jie, kurie parodė, kad mobilus žaidimas gali uždirbti milijonas, milijardus ar kiek. Ir iš tiesų gali būti geras laiko praleidimas. Jeigu Angry Birds kola jau buvo, ar koinės, ar bet kas, tada jau tikrai kad. Ne, tai einam žiūrėti filmą. O po to dar buvom Farmvilis. Nesakykit, kad nežaidėt Farmvilio. Ne. Rimtai. Tai Facebook buvo vieni pirmų žaidimų, kurie buvo be... Velniškai populiarumas sakyti irgi. Travianas buvo browserinis irgi atskiras čia jau, bet irgi teisingai, kad Travianas būtent irgi padarė kažkokią revoliuciją browser ten naršyklė žaidžiamų žaidimų. Okay, o koks žaidimas jums asmeniškai padarė didžiausią revoliuciją? Halo. Yra ir šitam sąraše, bet būtent pirmasis Halo man tiesiog žaidimas, kuris mane įmetė į... Gamingą. Jo, iš esmės. O tau sakytai? Aš galvoju apie 3 žaidimus. Mm. Tai Max Payne'as pirmas, okay. Kuris parodė kaip šaudyklė, tenas istorija, viskas labai faina. Tai po to Lineage 2, kuris parodė kaip atrodė online'inis žaidimas normaliai. Ir gal Battlefield 3, kad parodė, kad jau galiu žaisti keli šimtus valandų vieną žaidimą. Aš dabar irgi galvoju savo, bet labai sunku. Nenoriu sakyti GTA, nes būtų labai toksai banalus atsakymas. Norisi sakyti, kad jie visi vaisičiai, GTA 3 nelabai, bet galbūt tas vaisičio vaibas pats, supratau, kad žaidime gali labai stipriai būti tas visas savas vaisas. Jo. Bet vis dėlto gal ta mafija labiau netgi ima negu ta pati pirmoji mafija, negu pats tas GTA-nis. Aš nežinau tiesą, kuris buvo seniau, ar mafija išėjo, ar GTA vaisytis. Man atrodo, kad jie panašiai kažkur tuo pačiu metu. Tuo pačiu metu praktiškai šie ir labai visi kovojo, ne tuo metu, kad kas geriau mafija ar VC. Nes man atrodo, kad mafija, tai pati istorija jos dar yra geresnė negu kad ta prasme, ten jau yra filmas. Godfather'is praktiškai. Jo, krikštatėvi žiūri, bet tiesiog dar visame tame žaidė. Bičiuliai, ačiū, kad klausėtės, čia buvo Žaidimo balsas per Power Hit Radio, kur galim Žaidimo balsą pamatyti ir išgirsti. Žaidimo balsas LT, YouTube'os Žaidimo balsas, TV3 Play Žaidimo balsas ir... Visur Power Hit Radio žaidimo balsą. Visur, kur yra internetas. Ja. Ačiū, kad atvykote ir iki kitą ketvirtadienio. Visą. Iki. Su jumis žaidimo balsas.